Tai kaip gyvena Henrikas daktaras? 23 metai jau esat už grotų. Jo, o ką padarysiu? Kaip toliau geriau, žinau. Net nežinau, ką darysiu, žinau. Vis kiekvieną dieną arčiau Dievo, čia filmuoju, ne? Jau filmuoju. Tai kad nieko nesakė, kaip vieną būčiau pasiruošęs. Ką čia ruoštis? Linksmai nusiteikęs, tai turbūt net taip ir blogai. Tai jo, tai kad nežinai, čia, ką čia daryti. O čia man reikia faktiškai gyventi, dar iki vos galvos, žinai. Ką valstybė taip nusprendė, tai reikia gerbti valstybę, žinai, laikytis iki galo, žinai, suteikė tokias sąlygas. Tai sąlygos blogos? Ne, kodėl? Nu, kai kalėjimas, tai labai geros, jeigu palyginus sovietų laikais, palyginus kaip kalėjimas sėdėjo ten 10 metų, žinai, ten dauguma padvalės, tai čia labai visai gerai, čia normaliai, vis tiek kavainam. Civilizacija, Europa, žinai, baigėsi tas. Komunistų laikai, žinai, dabar ką čia. Viskas normalu, maistą nusipirki, viskas gerai. Ta, dabar dar kai lengvai grupės, tai tas lauriuko kaina, ta gali apsipirkti daugiau, žinai. Ne tik buvo 240 ar 300 jau. 300. Per mėnesį 300 eurų. Jo, 300 net ir daugiau, žinok. Faktiškai pilna viską užtenka, žinai. Dar čia maistą duoda, žinai. Tai kaip iš namų padeda, dar dirbu, čia dasidėtų, tai viskas gerai, žinai. Faktiškai kalėjime galima, gyventi galima, bet bėma vis tiek. Kalėjimas yra kalėjimas. Ten, na, kas nieko neturi, tai tam ir gerai, žinai. O tie, pavyzdžiui, tie pažizdininkai sėdė po 20, po 30 metų. Jau tas 30 metų, kur sėdė, jau jis išėjti nenori. Jis jau čia adaptavusis, kaip turi savo golį, kompiuterį, televizorių, išveda į lauką. Jam nieko nereikia. Čia jau jo namai, ne? Jau jo namai, jis, žinok, faktiškai jau tokiu jau kaupėsi. Mes tai, pavyzdžiui, norime terminuotą šėti, jie, pavyzdžiui, nenori jau, ir tokia atsakinėja, jam nereikia. Jis nešarku neturi vaiti, apie 30 metų pas jį ten gimnės visi išmyrė, jį ten visi pamiršė, ir tokiu jau kaupėsi, žinai. Tai aš manau, čia padarytų tokį statymą, kad 20-25 ir leistų laisvę, nes jie čia adaptuojasi, pasilieka ir viską, kur tokiu paskirti, nenori eiti. O jūs norite šėti? Nu, žinai, tai pas mane 4 vaikai, Jok žmona, motina, 7 anūkai, blemba, žinai. Tai nors man viltis suteiktų laisvę numirti, žinai. Man jau 66, a jeigu terminuota man persistų, žinai, duotų 10 metų, tai 67, tai čia man tik tai viltį suteiktų laisvę numirti, žinai. Aš viskas baigėsi, jaunystė baigėsi. Jau senėjimo procesas, kaulai tirpsta, čiurnos tirpsta, žinai, oda irgi raukšlėjasi, žinai, pasisiršlės, žinai. Tai va, tai sakau, galvojau, kad ateisit su ramentais, aš kaip, ar kaip pasiremdamas? Ne, tai žinai, stengiuosi, žinai, ant sveiko maisto, vis tiek tą mankštą darai, žinai, kovoji, žinai, vis tiek lengviau ir sėdėti, pasportuoji, žinai, mankštą tokį. Čia varydavo po 3 treniruotės, arba 1 treniruotės, kitau ten erotika tokia treniruotė. Kas sportuojat? A, taip, žinai, tokius turiu hanteliukus ant oro, žinai, tokias trasteškas, žinai, su lengvus orius, žinai. Dabar koja biškiai praėjo, tai jau pabėgėjo, po biškiai bėgėjote jau 100-200 metrų pabėgų, metus laiko nebėgėjo, tai duota per dihalkę, per kvefavimą. O, taip pat, ir gyvenam. Ir balandžius, mačiau, auginat? Ne, čia laukinių priskrenda balandžių, ne, pilna laukinių priskrenda, čia susimaičia yra ir gerų. Nes čia tiek, čia, kiek čia, 3 lageriai, tai tik vienam lageriai maitina ir ligoniai, čia taip priskrenda, bet čia vanagas labai muša. Žiemą kiek, pavyzdžiui, per vasarą būna, tai per pavasarį pusę vanagas išgaudo, žinai. Nes čia miškai aplinkui, tie sakalai duoda, ne čia kiemą atmintą, po kiemą gaudo, žinai, karvelis. Tai jau tokių savų neturit, kaip turėjot? Ne, čia, nieko čia kavo, savų. Čia laukinis, o priukini pamatiniai, čia priskrenda, žinai. Čia galvoja, ką čia, karvelis. Tai papasakot, kaip jūsų diena praeina? Nu, faktiškai, žinai, aš keliuosi anksti, aš einu, o baigėsi pas mumis. Nuo pusė 9, 20-30 ir iki 21 būna patikrinimas, tai mes būnam laukia patikrinam, 9 valandą baigėsi jau patikrinimas ir pusė 11 reikėjo atmegoti. Tai aš jau anksčiau atsiguliu, 10 aš jau mėgu, aš jau ankstėjai numegoti. Faktiškai man nesimėga, iki 4 aš pamėgu, atsikeliu ir man jau nesimėga, ketvirtą, žinai, jau sunku, žinai. Tai pas mums čia yra tokia bendra virtuvė, tai arbatos atsigeliu, žinai. Puką radiją turiu, žinai, puką visą laiką paklausau. Paskui pusės 7 atidaro duris, atneša maistą mums, žinai. Tai paskui einu sportuoju iki 8, žinai. Tokio, taip, sakau, sporto. Ką paskui papasičiauju, ta patikrinimas būna vėl aš 8.
30 iki pusė 9, žinai, patikrinama, pasitikrinama. Paskui po pietų, aš kaip mikroinsultą turėjau, tai 4 valandos galiu dirbti, tai einu į darbą, žinai, 4 valandos. Paskui ką grįžti į darbą vėl, vakarienę, televizorių, žinę, žinai. Na, ne, taksofonu paskambinį, motinai, žmonai. Prabėga tas laikas, kaip turi tokį grafiką pasidarę pas mane, režimą, žinai. Jau nuolatos. Jo, mano organizmas žino, kad turi dyti, kada aš keliuosi, kada miegu, žinai, taip ir varau. Ir taip eina, eina laikas, žinai. Dar anksčiau kalėjime daugiau ateidavo žurnalistų, dabar kažkaip pradėjo neleisti, žinai. Čia vienas kitas norėjo, departamentas neleidžia, girdėjau, kad, sako, per daug paskui bus, per daug reklamo, žinai, per daug gerai, žinai. Tai neleidžia, neleidžia. Mums leido. Kaip, jums leido, tai aš taip mėgstu bendrauti kažkam. Ar turit su ko pabendrauti? Nu ne, čia mūsų, tu, žinai, tu, tam kemelė 18 žmonių, 3 kambariukai po 6, tai bendrauji paskui darbę, mums išvada ten irgi. Tai bendrauji tai kažkam. Bendraujat, kaip aš mėgstu, manau, čia mums ant rato dar išleidžiau, pirmanės, penktanės, po valandą laiko, švyto, žinai, tai pavaikštė, tai vieną kitą, paskui vieni į Sančestį, ta, čia tokia, Sančestis, kaip ligoninė. Sanitarnė dalis, jo, tai pas gydytojai kur. Jo, nu, ne pas gydytojai, tai ne, čia. Nu, čia vis tiek biškį tokia biškį laisvė, negu po kalėjimą, žinai. Nu, tai kalėjime ten sėdi po du, ar po vieną. Ten, ten po vieną, ten sėdėjai vieną asamblemą, iš vis blogai ten. A čia atvažiavau, žinai, pabuvau, tai čia jau dabar namo jau noriu, žinai. Nu, visi turbūt nori namo. Jo, namo noris, iš tai. Tai vat pirmąjį neinu teismas man bus, žinai, 3 teisėjai, Kauno apygardos bus 16.9.30, žinai. Sakė, advokatas 3 nauji teisėjai, jauni, sako, žinai. Kas mane išleis, kas, žinai. Prašot, kad jums paskirtų terminuotą laisvės atimą. Na, jau nuo 5-10, bet aš manau, ten teismas, žinai, kuris teisėjas toks drąsus, kad išleis mane, žinai. Nu, palyginus tas mano nusikaltimas, žinai, čia aš. To nusikaltimo ne faktiškai nėra, žinai. Nėra nei palaikų, nei lavonų, nei nusikaltimo. Vienas kažkoks tai balvonas sako, kad aš užmušiau, jis užkasė, nežino kur, viskas. Ten 20... Pripažino, čia kalbate apie Mongolą. Jo, apie Mongolą, jo, ten mano pusbrolis buvo. Jis pabėgo, mėgų, paškoj, ten yra aš generalinės įrodymai, kad jisai ten 5 tų vilių, kai buvo nužudymai, jisai organizatorius. Ten visi dokumentai yra, jau paškoj buvo. Jisai pabėgo Ameriką. Ten ir 20 liudininkų ir sunus jau sako, kad matė jį gyvą, kad jis ten Amerikoje. Niekam neįdomu, žinai, liepia nutiesti mane, nutiesi. Nu, bet jo nematė viruso niekas. Niekas nematė viruso, bet matė gyvąjį. Matė už tai, kad gyvą matė. Žiūrėk, 93 metais jis buvo nužudytas. Jį matė 96-ais. Apie 20, jo sunus irgi matė 96-ais. Ir matė 2000-aisiais į Olandijoje. Ten. Žiūrėk, tas brolis Mongoliukas, Amerika pastovė. Važinėja ir važinėja. Kai jis ten pietų. Gyvena dabar pas Amerika, važinėja pietų Amerika. Ko ten važinėja? Nu, bet teismas tai nepripažino to, kad matė, kad sako, čia jūs visi bendrai tenais susikūrė tą istoriją, kad jūs apginti. Nu, žiūrėk, tai ką daryti, jeigu įsakymas būtų iš viršaus pasaudinti mane nutėsi. Jeigu atėjo 2 6 skyrius komisarai, kartos, gal turi buvę prie to teismo, nežinau. Tai jie būtų irgi, sako, matė Mongolą. Teisėjai sako, tai kodėl nepagauti. Jis su geresnė mašina buvo ir pabėgo. Prokurorė, ką galite pasakyti? Prokurorė sako, jie suinteresuoti daktarų padėti. Ir viskas. Liudininkai tie, kurie Mongolo draugai ir mano draugai, irgi sako, suinteresuoti padėti, visi padėti. Ką, ką. Bet Mongolo žmona, tai kitaip kalba, jūs netgi ten mačiau byloje, jūs turit nuoskaudų ant to žmonos, nes dabar, kai jie ten civiliniai ieškiniai yra priteisti, jie ten kažkaip nesąžingai sako, tai reikalauja tų pinigų. Nu jo, tai žiūrėk, kaip buvo ten 92-13 teismas, teisėjas jau klausė, jūs turit kokių pritinių dėl ieškinių? Nieko neturi, nes Mongolas dar buvo gyvas, tai neturėjo. A kai Mongolas paskui jau dingo nuo jos, kažką netėjo paskui ieškinio paprašė, ten pritėsė ieškinio. Aš nesupratau dėl ieškinio, taip ir taip, žinai. Mongolų žmona sako, tai pagalvok, ta Mongolų žmona pas mums Zilio ten gastroliavo buvo. Mongolas grįžo zonas, susipažino, ten šau tik padarė. Kiek jis su ja gyveno, metus laiko, ten vaiką nežinau, ten kažkaip tai. Padarė jie būdų kosmonautai ir viskas metus laiko pagėjo, kokia ne žmona. O pirma žmona, tai jau buvo tikrai gera žmona, vaikus augino, jiem ištikimą. Antra žmona buvo ten, jie šau padarė, hebrai padarė balių. Metus laiko pagyveno, jis įskyrė, paskui ten pradėjo mušti, šaudyti, pasie namuose ten jie primušė, ten toks ten gyvenimas. Ten tik tai pasinaudojo, žinai, kad žmona, jau 43 tūkstančius
išreikalavo iš manęs ir Gogos, ir sunus keišintis paštų. Dar 5% palūkomų mes jau nežinau. Jis nei pasidarė su pinigus, viskas, ir Italijoje, žiūrėk dabar, iš kur jinai, ši čia nieko neturėjo, a Italijoje jinai turi, žiūrėk, ir kavinę, ir viešbutį, iš kur tie pinigai? Paprasta, moteris, iš kur ten taip gerai gyveno. Tai gal kokį italą gerą susirado? Nu, italas, mongolas italas, jo. Ten vieni žino, kaip ten yra italą, jo. Kad ten neturi vieną gyveną, kai girdėjome, čia buvo, kad važiavos. Sunumis dviesią gyveno, kai viešbutį, ta, čia nieko neturi, iš kur tie pinigai. Nu, bet girdėjote ir per televiziją, jinai čia viešai eina, pasakoja, nuoskaudas dėsto dėl jūsų. Jinai, nu, matai, jinai ten pradėjo varyti manęs ten, kad aš ją atėjau ten, kaip jinai sakė, ten dar Klaipėdoj, kad aš atėjau čia išprievartavau kažkada, jis jau nema, ten prieš 40 metų, kaip ten jaunystė kažkada buvo meluoja, nes eina makaronus, jinai ten su mongolu gastroliavo, aš pamanau, mano panetė supratimą neleistų, mongolo ten tą merginą ten primelavo, pridinė, kad jinai, Nuskaudą turi mane dažnai. Aš manau, kad buvo jinai primokinta ten, taip pat negalėjo sugalvoti. Aš jai išprievartavau, blogas buvau, ten toks pavydėjau mongolų, ten viską primokinta. Ką aš tą mongolų galėjau pavydėtis? Narkomanas buvo, ką aš jam galėjau. Sezonui atvažiavo pas mumis, mes jo turėjom, vylė, viskas atvažiavo. Nogas basas su pradėtom vienu, žinai. Pradėjo, duras tom žinai. Tai va, kadangi užsiminėt apie tą terminuotą bylos svarstymą pirmadienį, ne, vienas iš aspektų, dėl ko galėtų būti paskirtas tas dalykas, tai yra kalties pripažinimas. Jūs žinot visą tą dalyką, tai, o jūs kaip ir kalties nepripažinote, tik iš dalies, tik dėl to dokumento Bulgarijoje, kurį turėjo. Nu jo, aš tik tai dalinai, žinai, bet aš sakiau teismą, aš gerbdamas visų trijų teismų nuosprendžius, aš prisipažįstu, žinai. Aš negaliu visi trys teismai, aš ir prokuratūrą generalinę račiau, žinai. Tai sako, kad tu nori, tau trys teismai pripažino, kad tu kaltas. Tai kaip aš nekaltas, nu, tai aišku, aš turiu prisipažinti, kad aš kaltas. Nu. Faktiškai, jeigu taip panalizavus, tai gerai, jeigu aš dabar prisipažįstu, kad aš padaręs nukaltimą. Tai dabar tie 20 liudininkų, du komisarai, mongolų sūnus, apie 20 ten draugų, visi sako, kad mongolas gyvas. Tai kaip jie tada visi melagėjo? Tada jiems baudžiamoji byla. Jo, jiems baudžiamoji byla visiems. Tada jie visi teismą atėjo pasakę. Nu, tai kaip, man žinai. Tai aš sakau, gerbdamas teismų, aš prisipažįstu, gerbdamas teismų, trijų teismų, žinai, kad jie mane nutėsė. Na, jis, kad faktiškai tai. Tai viskas, ten senojo patarlė, nėra lavono, nėra bylos. A pas mane nėra lavono, nes jis gyvas dėl to, žinai, tiek liūdininkų parodo. Taip tai nebūkite dabar taip nutėsė, žinai. Čia aš manau, žinai, taip čia valstybė ir tiesėtvarka, taip, kaip sako, hot kanjom, žinai, jį man žirgų padarė. O pirmą nutėsė vertelką, ten pasidė, žinai, pilna tų lavonų, žinai, gaidurgi nutėsė, žinai, ten jų ten pilna tų nusikaltimų, žinai, visokių balavonų, jos prastumė ir paskui mane buvo lengvai prastumti, žinai, opa, ten pasidė, žinai, taip, jos prastumė ir mane paskui prastumė, žinai. Tai tas jūsų prisipažinimas yra prisipažįstu, bet kaip ir neprisipažįstu. Jo, tai pandušės, tai faktiškai man, žinai, tikrai, man pažiūrėjau, aš taip, jeigu taip atvirai pasakau, vis tiek mane, kada nors istorija išteisė, žinai, nors gal ir pamirties, bet ateis nauja stipri karta, kurie bus nepriklausoma, žinai, tai pagalvok, nėra lavono, nei palaikų, niekur, nieko, nieko, nu, nesąmonės, kažkur tai vienas sako, kad aš nušovėsiu užkasim, problema, čia gėda, tiesėtvarka, žinai, ir faktiškai mano Marti vieną tiesėtvarką, ten ne tiesėtvarką, o baigė tą mokyklą, tą tiesėtvarką, ten irgi dėstyjus savęs kalbą, žinai. Taip supranta, kad daktarų nėra rodinių, bet kokia valstybė stipri sugebėjo nuteisti, žinai. Bet vis tiek taip, žinai, tai toks klausimas yra, žinai. Vis tiek atėsiu. Taip dar nebuvo, taip pagalvė, kad kaip nuteisti, žinai. Bet jūs nuteisi ir dėl kitų? Tai ten, žinai, ten man sakyti net neįdomu. Tai dėl tų jūs irgi nepripažinot, o tai dabar skaitosi, kad jau pripažįstot? Nu, ne, jau pagalvok, ten iš viso aš tada, ten yra tokių nusikaltimų, kad aš sėdėjau ir ten darė, ten kažkokią šampaninių gauja, ten suvarė viską mane, žinai, daktaras, sakyti, už visus turiu, žinai. Tai ten privogė, reketavo kažkur, tai kokias lapės vogė, štai neskačiau, man net neįdomu buvo, ten pas kažkokšu tą Junoka ten saugumėti, tai ten apiplėšė bombinų, prie medžių pririšo. Ne, aš žinojau, ne, aš buvau, žinai. Ir man viską prikaliavo. Tai žinai. Tu nepripažįstat. Nu, tai aš ten nebuvau, kaip aš galiu pasipažinti. O tas nepripažinimas kalties, kaip ir minėjau,
jums teismas automatiškai pasakys, kad nėra ko čia. Jeigu man pasakytų, o Henrikai, prisipažinkime, mes tau duodam terminuotą. Aišku, prisipažįstu, už ką aš ne. Bet tada pasakys, parodykit, kur Mongolą užkasėt. Nu, tai parodė tas, o, kur sakė, aš nušovės užkas, jis rodė, kur. Bet nėra. Pusantų, tai jis nėra, sako, daktaras perkasė, tai kur aš perkasė, o jeigu Mongolas gyvas, jis įrodė visur. Tas, kur ten prisipažino, pasi labai geras medys, aš jį pažįstu, jis ten viską atsimena. Nėra, sako, jis melu, dėl kad nėra to Mongolo, Mongolas pradėkė atsimerkė, jis specialiai, kad jam, tik pasižiūrėk, kiek nusikaltimo dėl čiapo žmogžudystės, dėl Mongolo, dėl kito, ir jis gavo 3 metus, taip, pagalvok, jis turėjo būti slėti kartu su manim. Bet jau praėjo 30 metų, nu. Tai vis tiek turėtų išlysti žmogus, jeigu jis gyvas. Tai jis galėjo numirės, tai jis narkomanas buvo, blemba, aš nežinau, kad jis numirė, žinai. Tai jis jau slaptis nuo teisėtvarkos, jį pagautų būtų 5 žmonių organizavimą, gautų čia važiuotų pas mane, tai jis pati slapsė ką. Aš čia išvažiavau, nes jis slapčiato Bulgariją ten vaikštinėjo galvojo, čia nieks man neieško, neįvertino savęs. Mongolas tai pabėgo Ameriką, nu tai, Pietų Ameriką, kur ten surasė pas tos, Kambodžia, kokia ten. Ilgitės Bulgarijos? Kaip? Bulgarijos ilgitės? Ne, aš, kad ten Bulgarijos ten galvoju, na čia aš įsivaizdavau, kad aš Lietuvai nereikalingas galvoju, važiuosiu pamirš mane, nevertinu, aš ten ir gyvenau ten Bulgariją, ten tose kalnose, ten tie sklipukai tokie mažiukai, aš galvoju, nusipirksiu, žinai, porą sklipų, vieną amelį pastatysiu, kitą pastatysiu, vieną parduosiu, man lyg, žinai, ten graži gamta, kas septintas žodis rusiškai kalba, ten tiesiniai rusiškai kalba, ten visai gal neblogai galvoju, tam galvoju, pabiškiu pradėsiu gyventi, galvoju, aš Lietuvai nereikalinga, žinai, tai ką. Bet kaip reikalingas, pažiūrėkit, atsivežė. Nu, tai matai, neįvertino, žinai. Jeigu žinočiau, kad manęs taip rimtai ieško, būčiau bėgęs kur nors į Afriką, kur nors, kur visko ten nieks nieko neieškotų, žinai. Jis būčiau Bulgariją pasigavos, kalnose net neišlyčiau. Aš jau ten ir kavinė eidavo valgyti, ir pležę, sėdėdavo ne pačiam centre, žinai, bet krašte, žinai. Pas mane atvažiuodavo visi, žinai. Ir sūnus, vat, būtent taip važiuodamas, jūs ir pridavė. Ar nelaiko to vis tiek, nu, ar pykčio, ar kaip čia pasakyti? Nu, matai, sūnus, ką žinau, aš čia žinai, dabar, kai ten ir sėdėjo ten, kurie bendradarbiavo su departamento, tai atėjo tie bengandai, kad pas sūnų, taip tokia pas mūsų saugumas, tokia technika stipri, kad pas sūnų įdėjo žučioką į mašiną, tai ne tik į mašiną įdėjo, bet sakė, net ir batus, jam visus batus buvo prikišę, jis mašiną buvo palikęs, jis persėdo kitą mašiną, tai sako, net batuose buvo tas žučiokas ir atėjo pas mane, žinai. Ten toks pas mūsų dabar taip stiprytas saugumas, žinom, sako viską, nieko nepasislėpti. Ir atvedė, ką jis vaikas žinojo, žinom. Mes išvažiavome kalnus, įbėgų tie ariniai bulgarai, kad čia gaudo. Bet jeigu įsivaizduokit, būtų jūsų nesuradę ir iki šiol gyventumėt Bulgarijoje, kaip gyventumėt, būtumėt gyvenęs? Nu, pažiūrėk, dabar, neužiūrėk, dabar leiskim, praeitų dabar kok 15-20 metų, jo. Dabar aš grįžčiau, tas, kur kalbėjo, kad aš Mongolą nužudžiau, sakytų, man taip liepė sakyti, žinai, kad 3 metus gavau viskas, a taip jis gautų 15 gal 20 metų. Dabar man pagautų, jis sakytų, ne, dėp nebuvo, kas man pasakytų, ir ten 20 milijonų, kad Mongolą gyvą matė. Man jokio rodymo nėra, a dabar man nuteistų, dabar teisės, kad tai stipresnė, nu. Tik jaunimai jauno, ten po 40, dabar kaip einu teismo, teisėjai 40 metų, prokuroras 40 metų, tai tas, kai Mongolas buvo nusikaltimas padarytas, jiems ten buvo po 7 metų. Ir dabar visi, kas tas Mongolas, kas tas daktas, aš jiems nieko, žinai. Tai pažiūrėtų, už ką čia įteisti, nėra už ką teisti, žinai. Dabar man atvežtų, nėra ką, žinai. Ten jie nelygina tą, kaip ten Italijos, tie mafijuzai ten pridarė, sukė karnelionės ten užmušė, ten bomidė, tai jie ten nusikaltimą, ten jau, jiems tikrai stiprus rodė. Man čia pas mane nulis, nieko nėra. Čia reikalinga buvo pasodinti daktarą, pasodino, nu viskas. Ką padarysi prieš valstybę, žinai. Bet sako, tas pats daktaras labiau irgi orientavosi į tuos Italijos mafiozus. Ne, tai čia žurnalistai, reklama, tai reikia kažką parodyti, žinai. Nu, bet tai nebuvo susižavėjęs ten tais visais. 100 metų, ne, tai man, pavyzdžiui, įdomu, žinai, vis tiek tas gyvenimas toksai, eina, tai įdomu, kaip tie Karleonė, ten, tas visokiai Paulos Kobaro, žinai, vis tiek įdomu, man, pavyzdžiui, kaip ten gyvena, vis tiek čia neįliniai žmonės, tai įdomu buvo, žinai, bet kad pagal jos gyventi 100 metų, aš nepavyvas žudyti žmonės, šaudyti ten dėl turto, dėl narkotikų, tai nesąmonė, paprastas žmogus užaugė, žinai. Ką man ten, man tos nereklamos, tie matėjai kovojo prieš valstybę, tą darė milijonus, kok čia mes turėjom vieną restoraną Vilę, viskas pardavėm ir baigėsi tam. Buvo toks laukinis kapitalizmas, žinai.
90-90 metai, žinai, viskas ten, viskas auga, vieni kontrabanda, kiti su geležim, kiti su spirtu, ten kas ką norėjo, tas padarė, žinai. Tai visiems kam ten, sekundės bankai, visokio banko, žinai, ten, kas mūsų. Tai vat būtent jaunimas ir nežino, kas tie buvo per 90-tieji, kas tai per laikai, bet jūs gal galėtumėt šiek tiek vat plačiau papasakoti apie tai. Nu ką? Nes jie kartais išgirsta, jie galvoja, kad čia mes kažką išsigalvojam, šnekam kažkokias nesamoningus, nebūtus dalykus. Nu tai kaip pradėsim, nu, laisvą Lietuvą pasidarė, žinai, laukinis kapitalizmas atsidarė, kas ką norėjo, tas tą darė, žinai, laisvę darė visiems. Vieni bankai, bankų paskolų, gali bankų ten rink pinigus, tam procentų, žinai. Faktiškai avantiūristam, aferistam buvo labai gerai, žinai. Aukso amžius. Jo, aukso amžius, žinai. Kas ką norėjo darė, iš Rusijos metalo savo pardavėjo tą. Ten muitų nereikėjo, ten mokesčių nereikėjo, žinai. Nu, visi, kas galėjo, kas tai prisukosi, žinai. Ką jūs darėt? Nu, ką mes irgi tada, žinai, privatizavom tavo to Vilio, Putino, Ubaldo Šančiuose, žinai. Ta, turėjom tą verslininką Čiapą toks, jisai ten, žinai. Turėjo ryšių, toksai saugumų mokyklą baigęs, tai ten neįlinio proto žmogus, veiklus, darbinis. Aš stebėjausi, kaip jis moka kalbėti, jis mums viską tenai padėjo. Tai mes su juo, jisai ten tą Kazio Giedrio turgų privatizavo, žinai, tą taip pat ir paskui ten varė iš to Pliušiausko visokių ten to produktų, ten likerį, šokoladuką, žinai, duodavo mums pardinėdavo, mes ten gaudavom spirtą irgi, jis mums padėdavo pralizuoti. Nu ten veiksmo buvo pilna, daryk, žinai, sukė, žinai, nei mokesčių, nei jokių mūtinių, nieks ten nieks neprašė, nieks nieko nereikėjo. Šiandien nežinau, važiuoja tas spirtas iš tos Amerikos, per Rygą čia, tam bačkom išmėtė, išparduodė. Ta policija turėjo ten, žinai, palaidą balą, visi irgi norėjo gerai gyventi. Kažkur tai policininkai ten dirbo, ten kas skundžiasi, tą ieško, ten, tikrai buvo palaidą balą, žinai, po kol viskas normalizavosi. Paskui viskas jau pradėjo normalizuotis, jau sustiprėjo tie ariniai, žinai, pradėjo pas mums civilę atėti, gaudyti, stabdyti, žinai, jau pradėjo pabiškį tvarką. Aš kodžiau, bardakas buvo, žinai. Paskui pabiškį stabilizavosi, stabilizavosi ir viskas. Bet sako, kad tuo pačiu metu ir vat, jūsų vat, tie daktarai visi reikalaudavo duoklių iš verslininkų. Nu, o čia matai, o čia toks, tai, žinai, eina mitas reikalavo. Ne, nereikalavo, aš pavažiuodavo Vilę, pas mane 5-6 žmonės pas mumis ateidavo tokie verslininkai, žinai, padėk, sako, nes ten pilna tų gujų, kiek ten kaunė, kaip ir rašė, žinai, 33 gaujos ten visose miestuose būdavo, žinai. Tai bukūrai padeda tiem verslininkai. Verslininkai varydavo, žinai, juodą biznį, žinai. Nelegalų. Tai reikėjo jiems kaip stogą, kad jiems padėtų, nes jie ten juodą biznį daro, jeigu stogas yra, tai viskas gražiai susiklosto. Jeigu stogo nėra, gali ragas, tai anas versinis ar šitas, žinai. Tai to laiku reikėdavo visiems stogai kaip apsauga, žinai. Tai pas mane irgi, kaip mane pažino, ateidavo, gali padėti. Galiu, nu, kas sakykime, kad mes kartu dirbam, bendraujam, žinai, viską, žinai. Tai va, taip jis ir sakydavo, žinai. Aš važiuoju, pavyzdžiui, į Rusiją, jis ten išveža kokį. Ten kokias ten prekes, aš nežinau, čia iš ką išvarydavo, žinai. O nuvažiuoja, ten sako, kas tavo stogas ten, į Rusiją. Ot iš daktarų iš Kauno. A, paskambina jau mūsų stogas, ta gerai. Taip pat iš ten važiuoja, šį čia, žinai, stogas. Kažkoks tai buvo toks ryšys, žinai, toks, bet tokios sąlygos to laikų, žinai, buvo. Kurios vėliau pasikeitė? Jo, paskui vėliau pasikeitė, paskui, žinai, viską valstybė. Ir ten bardakas, visur bardakas buvo, žinai. Paskui pasikeitė. Policija tiesiogiai sustiprėjo, viskas stabilizavosi, viskas sugrįžo. Bet jūs galėjote irgi pasukti tuo legaliu būdu. Tai vo, čia mano didžiausia klaida, žinau, kad aš šitą nepadarėjau. Man buvo tokių patarėjų, sako, davai, sako, legalizokis į biznį, į tvarką, žinai. Bet, žinai, kažkaip tai, aš jų biznį jau, mes ten varėm, žinai, tą, su to spirtu, žinai, tokia. Kaip kontrabanda, žinai. Bet vis tiek kažkaip tai to Vilio ten sužaugo tartų. Mano visi draugai ten buvo visi, žinai, iš nusikalstamo pasaulio. Visur sėdėjo čia, žinai, susirinkdavo, kas ten su teisėjais, prokurorais, jau aš nedraugausiu, aš jį nepažįstu, žinai. Tai policininkai, žinai, tai draugau, taip ir gyvenau, žinai. Faktiškai man reikėjo pereiti, šiek tų verslininkų turėjau gerų, galėjau eiti pas juos su jais, bendradarbiauti, dirbti, bizniauti, žinai, gal būčiau tikrai. Jeigu nauja man gyvenimo, žinau, tikrai eičiau pas verslininkų. Eičiau verslo, galima sažiningai, durai, žinai. A čia, žinai, užaugo čia. Tai čia dėl to gailiuosi, žinai. Štai visi pasiekmės aukas. Turbūt ir tais laikais ir tie visi kriminaliniai nusikaltiniai būtų jūs pasmerkę, nes jūs vis tiek ten to daktaro sūnus, kuris irgi buvo mafijozis.
Nu, žinai, gal tu... Sakytų, ką tu čia mus išduodi? Nu, žinai, kas kiekvienas nori, žinai, tai aišku, ten už... Gal priekių, kad taip ir nesakytų, bet už akių tai jau varytų, žinai, sakytų. Buvo kartu su mumis, dabar nuėjo špikulentas pasidarė, žinai. Turėtumėt mokėti jiems tada. Kaip jums mokėjo, taip jūs jiems. Nu, gal reikėtų ir mokėti, matai, nes būtų problemų, žinai. Pavyzdžiui, aš ten jau verslininkas, darau biznį, atvažiuoju, tu tie darovės sakytų, kas varai. Nesvarbu, buvai, dabar tu jau verslininkas, kitų barikadų pusė, davai, mokėk, būtų gal ir problemų, žinai. Tai geriau mokėti, negu čia sėdėti, žinai. Žiūrėk, kiti verslininkai, man ten jau kiek ten buvo. Visi normaliai gyvena, visi ir... Ir draugiškus ryšius palaikom, ir, nu, faktiškai dar man ką reikia parėmė. Aš nusikaltama pasaulio tik tai vienetai. Ne. Dabar tų 16 padėlininkų bendrų, tai 13 mane apšinžė, prikalbėjo, tik tai 3 normalus likom. Mes tik 3 likom. Ne. Tai visi tie draugai priduota ten, žinai, šitą sako, nusikaltamas pasaulis, tai, žinai, jau blogiausi žmonės, žinai, ten praeitą gyvenimą ir sunku, kad per tą gyvenimą eina, žinai. Vieną kartą sėda, kitą kartą ten eina taip ir palūšta, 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 žinai. Išlieka vienu, sunku per tą gyvenimą praeiti, garbingų, sąžiningų, žinai. Atsiek, kad čia su mafijos dabar tie nauji, aš jų net nepažįstu, čia priveža iš Čekoslovakijos, iš Norvegijos, čia visokių, jaunų, čia jų nepažįstu, net nežinau, žinai. Čia nuo jos kartos atstovai dabar biškai kitokie, žinai, jie ten ūsienį pasidėjo, tai aš tai dauguma, žinai, pagal tas rusų panėtės, sovietų, žinai, dar tokia lygo. Čia dabar tų naujų zekų, jie nauji supratimai, žinai, viskas remiasi dauguma į pinigų, žinai, kur pinigai, kur pelnas, tai tą palaiko, žinai. Nu, lygiai tas pats ir jūsų laikais buvo, pinigai? Ne, mūsų garbės kodeksas buvo, žinai, jeigu nesvarbu, kad ten pinigai yra čia, bet jeigu tas žmogus teistus, mes su mumis garbės teismas buvo, mes turim palaikyti pagal supratimą, žinai, nesvarbu. A dabar, kur pinigai, ten, jeigu čia panėtų nėra, tai durnas senas, nekalbėk nesąmonės, kur pinigai, viskas, nu, dabar jaunimas kažkaip tai kitaip, aš nežinau, jie čia avantiūrizmas, žinai, čia vienetė yra tokia, kur garbės kodeksas, žinai. Tai, pavyzdžiui, pas mumis tada laikais buvo, pavyzdžiui, iš Daškinių buvo ir iš Vilempolės ten buvo tokios, ot, razborkės, kaip čia lietuviškai, buvo, žinai, įsiaiškinu. Tai, pavyzdžiui, buvo, ot, mano tie Daškiniai buvo teisūs, a mano tie iš Vilempolės buvo neteisūs. Sakau, mes išklausėm, žinai. Daškinį teisus, ten atsi žaliaką, nu, tai jie padėkojo ir išėjo, o tie man iš Vilempolės, sako, tai mes jau, draugai, kodėl tu palaikiai mūsų priešų, tai sako, teismas vienodas turi būti, žinai, jeigu jie teisus palaikė, nu, tu mis garbės, kodeksas buvo, žinu, nes ar ne pinigai buvo, garbės, žinu, a dabar jau, viskas kitaip, jau dabar čia eini, čia ką nors, tai čia žiūri, kur pinigai, ten teisybė, keičiasi viskas, žinu, keičiasi, žinu, tiek aš turiu žmoną, vaikus, o, susirašinėjom, susiskambinam, žinai, per taksofoną, žinai, tai tiek septynius anūkus jau turiu, tiek gyvybė eina, vis tiek gyvenu, matau, žinau, taip aš nieko, nežinau, kad aš užaus, gal matyčiau, ką nors, matyčiau, kaip ten yra, nežinau. Aš faktiškai šitą gyvenimą, vien tik apsimoko man gyventi dėl žmonos. Žmoną turiu, tai mano rūpintuėlė, angelą, žinai. Šią žmoną, jo, pažiūrėk, kiek aš su ją gyvenu jau 43 metai, žinai, pagalvok, mano žmona. Grina lietuvė, grina žemaitė, žinai. Čia kiti visi tie aukštaičiai, ten tai visi velniai žino susimaišę. Žemaičiai tai grini, žinai. Ten pelkėse gyveno, liko tas kraujas ištikimas, žinai. Nors sunkaus kraujas, tas labai geras. Tai, o kodėl jinai vat, galėjo jūs palikti? Nu vis tiek jau, arba ypač tada, kada jau sužinojo, kad iki gyvos galvos. Jo, jo. Kodėl nepaliko? Nu tai vo. Tai vat, man net ir žurnalistai sako, žinai, ten pradėjo replikuoti, žinai, bijo, sako, te tave, dėl to nepalieka, žinai. Tai aš paėmėjau, parašiau žmonį laišką, sakau, žinai, davai, viską parduok ir važiuok, ką nori, tai daryk. Palik tu mane, kam to varkti, žinai, nu, specialiai galvoju, žinai. Ir, žinai, viską parašiau ir paskiau per taksofoną klaimę, žinai, skaminu ir kalbu su ją, žinai, ten 15 minučių buvo. Ir, žinai, širdies, žinai, tiek drebu galvoju, ką pasakys, ir aš jį skaminu, sakau, tai parašiau tą laišką, gavai, tai sakau, davai, viską parduok, palik mane, ir mėgau, sako, į tokius durnius klausimus nesakau, sako. Tai man net iš širdies, kaip mumis sako, žinai, žmona, Dievas uvedė, Dievas ir įskir, žinai, mes prisiekėm viens kitam, žinai, iki buvo 18, man 22, mumis Dievas, sakau, suvedė, Dievas įskir, žinai, mes vienas kitą bėdo nepaliksim, man žmona nepalieka, žinai, čia kai Sibirė, nusibirskė, ten skrisdavo, žinai. Mano žmona ištikima, žinai, čia
pavyzdys visom kalinių žmonom, žinai, negalima draugą bėdoj palikti, žinai. Mano žmona labai gera. Tai čia myli labai, ar kaip čia pavadinti? Tai aišku. Tai mėlėm iš pirmo žvilgsnio, tai aišku, tai žmona. Tai žmonai, sakau, palaukai, kaip čia su jo kalbėjom. Sakau, aš tave labai smarkiai myliu. Sakau, pabandyti mane mylėti. Bet tuo metu, kai skambinot, vat sakot, palik mane, parduok viską ir išvažiuok. O jeigu būtų, taip ir pasakys, kad... Tai žinok, aš žinok, gyvenau dėl mamos, dėl vaikų, aš jinai toksai neužsispaudęs. Man buvo su ją visą gyvenimą labai gerai, žinai. Tai aš jokių pretenzijų, sakau, aš jokių pretenzijų neturiu. Ten gali viską jį, viską parduoti, ką nori, tai daryk, žinai. Bet man visą laiką buvo gerai, žinai. Tu viską uždirbai gal, žinai, nusipelnė, žinai. Nesvarbu, kad aš ten dirbu, jinai dirbu, taip, bet viskas ten. Aš, jeigu jos nebūtų, man neįdomu gyventi dėl vaikų, dėl žmonos, žinai, aš tik dėl to ir gyvenau, žinai. Aš faktiškai esu, nesvarbu, kokia ten mano istorija, bet aš šeimos žmogus, žinai. Man šeima viskas, žinai. Tai aš džiaugiuosi, jinai visko nusipelnė, nors jis dabar gali, aš jokio pretenzijų. Būtumėt palūšęs turbūt, jei būtų palikusi. Nu, žinai, aš... Ypač čia stėdėdamas, kada tu žinai, kad galbūt taip neišėsi netgi. Nu, žinai, man labai sunku būtų, bet, žinai, aš dvasiškai stiprų žmogų, žinai, aš galiu greit susijaudinu, susigriudinu, bet dvasiškai stiprų, žinai, kaip mane tada, kaip po dėkanydės sušaudimo sėdėjau tada mirtininkų kamerų, susitės mirtininkas, tada sušaudė tik norėjo, tas buvo Svidierskis advokatas, dėkanės į mane, aš irgi sako, roškiai sušaudimais, man, sako, už ką, Vytautas, aš nieko nepadarė, dėkanės jie sako, irgi nieko nepadarė, roškiai sušaudimais, sako, jų paruošiau tą ruošęs, tai man buvo pats sunkiausias momentas, aš ten pusę metų ganelinau, tada tai buvo, pagalvau, mane iš restorano paima, nuvežai kamerą, uždaro ten, vienutė, grotos, nieko nėra, ir roškiai sušaudimais, o tai man buvo sunkiausia, ir tai aš persikolėvau, galvoju, dėkanės sušaudė, pakeltą galvą sušaudys, aš jau ručiausiai, aš pasiruošiu sušaudimu, ne. Tik paskui po pusę metų atėjo kunigas, sako, viskas paskambė moratoriumą, nebus sušaudimo. Hū, galvoju, ne. Aš jau pasiruošiau sušaudimu. Dabar žiūrėkit, visuomenė labai daug kilo klausimų, kai buvo viešai paskelbta, kad jūsų žmona parduoda jūsų namą, garsę Užliedžių pilaitę. Jo. Kodėl jis nusprendė parduoti? Čia dėl to, kad tuos ieškinius jūs privalot padengti? Ar... Jo, dalis yra dėl ieškinių daug sumokėjęs, jau kažkoks 130 tūkstančių sumokėjęs, žinai. Ten žemės ten visas žmonos paėmė, žinai, parduoda, žinai, į namą dar reikia, žinai. Faktiškai noriu tą namą parduoti, žinai, kad nebūtų to mytos, daktaras, daras, pilį. Tas namas ten te bokštai jau sulinkė visi, pasienė visi tie pamatai, žinai. Norim parduoti, kad ramiai galva būtų, žinai. Kad nebūtų ne, tiem pavidoliam, kad nebėgtų iš dantų kraujos, kai sako, žinai. Nėra namo, nieko neturiu, nieko man nereikia, žinai. Tai šitą tada į departamentą, sakau, mes atiduodam tą visą namą, viską, valstybė, paleiskit mane, bėgus su žmona iš tos Lietuvos, žinai, ne, sako, netinka. Kad tas namas, ten nuostolis dabar, žinau, kad žmona su dukra gyvena, ten tie dujos, mokesčiai, žemė, elektra, mokėti, ten blemba, tiek reikia mokėti, kad neapsimoka, žinai. Aš galvoju, laisvą Lietuvą, kuo didesnį, to geriau, tik pastačiau, ne savo, vis tiek aš numirsiu, liks Lietuvai, tas namas vaikam, anukam, nereikės jame ūsienį bėgti, žinai. Dabar ten viskas griūna, žinai, jau ką ten, atvažiuoja, bukšteliai, langai prapučia, viskas langai apipuvo, stogas surudėjo, pamatai sutrukinėjo, pajudavo, pažaliavo. Namą, čia galvoju, kad aš namą pastačiau, tas namas pelnas, čia ne bankas, čia reikia kišti tą namą pastovį, radiatoriai seni. Čia dabar taip kalba, tai atbaidysit pirkėjus. Ką padarysit, žinai. Ar galbūt mes... nesitikit ir parduoti jo, nes... Ten... Nu, vieni, nežinai, kad ten nekilnojimo turtas, kiti bijo, čia daktaro namas, ten visako nesąmonė, žinai. Ten kažkoks dabar šveicaras skambino, žinai, iš Šveicarijos milijonierės, tai ten viens, du mes norim, mes jis pusė 600 duoda, žinai. Pusė kainas ir tai? Jo, 600, tai bėma, ten apie pusantro tūkstančio kvadratų bendro plotų, jis tik duoda 600, tai, žinai, ten tie milijonieriai nori nupirkti, ten pardavimų, kai jis 6... Ten miškio paremontos kokią 100 štukų, paims kokią 2-3 štuką, žinai. Tas namas mano vertas kokią 3 limonai, žinai. Ten pusantro tūkstančio kvadratų, skaitikiau, po tūkstantį pusantro limono. Dabar pusantro eina, žinai, ten. Ten kas atina, tai žmogus sako, 3 milijonai tas namas vertas, žinai. Jau kam reikėtų, žinai. Kam čia kažką pirkti, žinai. Ten, pavyzdžiui, kas nori pirkti, ten žinai, ten yra tokių piktybiškų žmonių. Čia daktaras, mafijozas, taip ir taip, čia dar, sakau, bus nesąmonių. Pabėga, žinai. Žmogus normalus norint ramiai gyventi, čia dabar kažkokio
mafijozo pirks namą, žinai, galvoju, čia paskaltėjus, atėjus tą namą. Na, žmogus. Tai čia tiem turbūt užsieniečiams, kurie nežino. Jo, kurie nežino, žinai, kad čia Lietuva, žinai. Kažkoks buvo Vilnietis, buvo važiavęs, kažkoks ten irgi milijonierius, žinai, apžiūrėjo, tai jisai ten kažkokius rūmus supirkinė, žinai, irgi nekilnojimo turtus, ten daro biznį, žinai. Tai sako, pažiūrėjau, jam labai gražiai vietą, namas gražus. Tai sako, kokia jeigu idėja, sugalvosiu, ką čia daryti, žinai. O kas bus, jeigu neparduosit? Nu ką neparduosit, dėl jis, nu ką darysi, dėl jis, taip ir gendas, vis tiek. Ten aš tačiau, žinai, labai stipriai, ten labai stiprus pamatai. Ir ten labai kietas molis, tas namas nesugriu, žinai, ten pamatai stiprus. Jis tik tai gali pajudoti, kaip tai eilėraštis, pelėsis į kepiamą, apaugus aukštai, žinai. Tai jis tai pelės tam ir auga, jau žaliuoja, apžalios. Ten stogas irgi storas, karda, cinkuota, žinai, tik įdomu nužyta, dabar ten lupus ir tie dažai matau, žinai. Bet karda ten cinkuota, storas, ten 100 metų laikė, žinai. Ten tinkas į turkimai, pamatai gerai, jis stovės, kad tik tai, kas ten tie lagai gali supūti. Nesugrius dažnai. Nesugrius. Kodėl tik tai žmona su dukra gyvena, kodėl ne visi, sako, daug anūkų turit? Nu jo, tai galėtų, pavyzdžiui, kaip bendra šeima, bet... Vyriausia dukra pasistatė namą Užliedžiuose, gyvena Živylė, žinai. Antra dukra gyvena, išvažiavo Malbjerą, Ispaniją. Ten turi profesionalų boksininką, žinai, anglą tokį, žinai. Ten gyvena, turi būtą, žinai. A jauniausia dukra gyvena su Ramutė, žinai. Su draugu, žinai, atsunus verslininkas, žinai, pasistatęs ten netoli namą, žinai, irgi labai gyvena. Žinai, aš faktiškai padarėjau didelę klaidą, aš galvojau, kad aš statau didelį namą ir mano visi vaikai gyvens kaip pas mane. Tai čia mano klaida. Visi nori atskirai, nieks nenori kartukė. Kaip aš nepagalvojau, aš irgi su tėvu nenorėjau gyventi, norėjau atskirai. Ir aš tai nepagalvojau, aš galvojau, kad mano vaikai artimesni man, visi, kas su manim gyvens. Man reikėjo ant tos klipo geriau 4 mažiukus namukus pasakyti, o tada būtų visi gyvenę. Aš pasakiau, bendrą namą, galvoju, visi kartu gyvensi, visi po kamarį, bendras salionas, bendra virtuvė. Nieko, visi nori, skirai gyvena. Tai o, čia klaidam namą. Antrą gyvenimą duotų, sudaryčiau mažiem manukus, pasakyčiau visiems. 4 visi, taip, žinai, didelį kiemą, visiems mažiukus namukus, kokią bendrą pirtį, tada visi skirai gyventų. Bet šeima, neskaitant žmonos, atvažiuoja, jūs aplanko? Jo, tai dukras atvažiuoja, sunus buvo atvažiavę, žinai, viskas gerai. Mama tik jau 85 metų jau negali atvažiuoti, sunkiai vaikšto, žinai. Nevai pas mane, pas mamą ten kavinį. Važiuok cepelinas pavažinsi. Patys skaniausi Lietuvoje cepelinai, žinai. Visi, jau mama daro to cepelinų, dabar mama jau seną žmoną perėmė lietuviški. Cepelinai baršiai lietuviški, šaltiebraščiai. Ten senas doktorų namas, žinai, mano dėduko namas, ten stovi daktarai. Tai ten visas Kauno žino, kur daktarai gyvena, dabar Jadvyga viską perėmė, žinai, pas Jadvyga, žinai, tai ten pietų, pirmadienis iki penktadienis dirba, tai jo, piko valandas nuo 11 iki tai pilna žmonių, bet labai aptarnauja, žinai. Moku viską paskaityti, pelinus ir koldūnus, ir korlius, aš viską moku daryti, ir pirabius, ir duona, viską aš moku, žinai. Iš kur? Tai mano tėvas viską gyvenino su mama, jeigu aš užaugau. Nu mažens, viską virtuvė buvo, viską mačiau. Mane tėvas vertė indus plauti, bulvės kūsti, tarkuoti, daryti. Aš viską moku daryti, žinau. Kas maistą lieka daktarinai, žinau, visi mokėjo. Ir tėvo broliai, ir tėvas, ir mano babutė, bulkas kerdo. Aš dar neturiu protėvių piragą. Mano babutės, ten tie prosilniai darydavo piragas, žinau. Šiedųjų serbentų, labai skanus. Kuo jis ypatingas? Kad atvažiuosiu padarysiu, žinau. Kuo jis ypatingas, tai atskleiskit receptą? Jis labai skanus, žinau. Ten jo diserbentai, žinai, gaunasi jos miltai didį, žinai, miltai, sviestas, išlydai, ta teštas suminkai, žinai, paskui išlaikai šalytuvę paro laiko, paskui jie tarkoju per brokų tarką, vienas sluoksnį padarai, ir uždedi juodųjų serbentų, vėl sutarkoju uždedi, taip, ir iškepi taip pusantros valandos. Jis gaunasi toksai piragas sausainis, trapus, skanus pamatytą pirštus. Tai gal čia irgi pasakė pat? Tai aš jau pasidariau, jau tai aš. Jo, tai čia miltų ogienės yra, tai pasidarėjai tokį piragą. Tai va, žmona galėtų kavinį Henriko daktaro piragas padaryti ir turbūt vienas populiaresnių būtų patiekalų. Pilna, ten taip jau, tu ciprinų nespėjo ten gaminti, nu, prigamina viską išpeką, nu, ten žunių valgo, žinu, ten nebrangus tai ciprinė, nebrangus tas žiūba, ten pripila kaimiškai, dar motina ten įdeda greitį, nes daugiausiai studentų veterinarius akademija, žinai, tai tie studentai visi ateina, tai ten bankrutavo visos valgyklos, tai ten viskas brangu, žinai, ir neskanu, a motina pati viską darė, žinai, tos škvarkės, greitinės tai studentam prideda, tai ten pilna, žinai, viską išpirka, žinai, tai visi valgyklos bankrutavo aplink.
Jūsų vat, charakteristikoje yra rašoma, kad jūs dalyvavot konstitucijos egzaminę. Visą laiką dalyvavot. Visą laiką dalyvavot. Jo, man patinka ten, nuėjau ten paskaitau tos naujus įstatymus, nes aš ten nelabai gaudosi, bet vis tiek dalyvauju. Tas ką, aš toks žmogus, kur kviečia ten, kur galima ten ir einu. Man patinka Lietuvos konstitucija, aš gerbiu Lietuvą, gerbiu jos konstituciją, ten visokie tie klausimai. Ten norėjau nu vieną nusirašyti, nedaug dažnai užsidaręs, ne. Ten toks klausimas yra vienas čempionas, žinai, ten laimė, nes ten gavo iš prezidento jo pasveikimą, čia laimėjo labai gerai. Tai norėjau nusirašyti, jis nedaug dažnai. Nu, sako, pats mokykis. Pats mokykis. Nu, jis tai skaito, ten mokslas tai sunkus, ne taip lengva, ten klausimus sakyti, žinai. Reikia ne vidutinio proto būti. Tai kiek maždaug atsakot, kiek neatsakot? Eit, aš ten atsakau, nu kiek aš ten, 5, 6, 7 atsakau. Bet jeigu taip ranką prie širdies pridėjęs, tikit, kad išeisit į laisvę? Nu, žinai, žmona labai tiki, žinai. Aš faktiškai, žinai, net nežinau, ką pasakyti, žinai. Gal kada nors ir išeisiu, žinai. Na, kaip čia buvo, žinai. Gal ir išeisiu. Negaliu pasakyti, išeisiu, neišeisiu. Dvejojat. Jo, abejoju, aš abejoju, žinai. Nu, sakau, ar atsiras dabar, pavyzdžiui, man ir sakė vienas advokatas, kuris, sako, teisėjas drįs tave išleisti. Nu, pavyzdžiui, paima mane ir pertėsi. Nu, kokias dabar ten teisėjai, žinai. O tu pertėsi dabar daktą, kad viskas tarko gerai, žinai. Arba tu labai drąsus, arba kažkas ne taip galvoj, žinai. Jūsų sūnus vis įsivelia įdomias istorijas. Kaip jis gyvena? Palaikot su juo ryšį? Nu jo, taip, normaliai, nu sūnus, žinai, ką jisai. Jisai užsiminėjo ten sato tos namus, gerai gyvena, žinai. Faktiškai, žinai, mūsų tokie santykiai kaip su dukromiškai šalteisnys, žinai. Jisai kitoks, jis nepriklausoma, žinai. Jis sako, tu sėdi gyvos galvos, sako, aš verslininkas, žinai. Tai čia man biškį trūkdymo su tavim. Taip, bedrauti, žinai, tai jisai biškį toksai. Kaip ir atstumė jūs biškį? Teisingai suprantu. Kaip? Kaip ir šiek tiek atstumė jūs? Nu jo, tai taip, žinai, iki ribos, taip, žinai, kaip taip, su mūsų ir tėvas, taip, tai gal tarp mūsų nėra, žinai. Jis taip biškiai jau į verslą pasidavė, žinai, jis jau kitoj barikado pusė, žinai, ten pasidraugai verslininkai, žinai, ten jie sato namus, ten daro, susirinka savo kompaniją, žinai, ten važinėja tai slidinėti, tai važinėja jisai ten, jisai irgi biškiai dabar prie dievo atsidavė, ten važinėjo, girdėjau, žmona pasakokiu ten po Zalenkę, važinyčią su tais visais. Angeločkai, žinai, tokia santykė. Tai šiek tiek turėtų būti skaudu, nes jums kaip ir sūnus buvo toksai, vis tiek eis jūsų pėdomis, toks... Ne, tai matai, kaip buvo ties laikais į savo politikais, ten tada gaujas, taip jis nuojo politiką, ten politiką rastrasi pasodino greičiai. Nepaėjo politiką. Nepralindo. Taip paskui jis nuojo į verslą, ne. Tai mano draugas jam davė firmą, žinai, jis ten pradėjo ten statytis namus, pasistatė, pasi taip... Protiškai tai jisai stiprus ir nedurna, žinai, taip, verslą, statutos namų, žinai, ten surigaliavęs gerai pasistatybą. Kas leičia biznį, klausimas, jisai gerai, žinai, gaudos, stato namų, žinai, užsakymų turi, čia stato, žinai. Ten, paaiškiai, kaip tie pasidomėjo statybą, žinai, tai tie seni statybininkai patys viską ten darydavo, ten turėdavo ten to traktorius, darbininkus, tata, a jis dabar kaip būdai sugalvoja, žinai. Pavyzdžiui, stato namą, atvažiuoja firma, stato ten išardų tą žemę, žinai, kitą firmą pamatus, kitą tą pastato, vien firmų, žinai, tik jis jau sako, padaro, viskas, jis tik tai organizatoriui ten pasi, tai direktoriui, viską pastato ten, vieni plytelės tą sumontuoja, ten pasko parduoda kažkaip tą namą, tos būtus ir viskas. Ir organizaciniai sugebėjimai, žinai, viskas ant proto, žinai. Nereikia su šuvėliuoti. Tai bet suprantu, net važiuoja jūs aplankyti. Nu, praeitais metais buvo. Nu, jisai, žinai, taip tengiasi nelabai, žinai. Jis toks nepriklausomas, žinai. Jis daugiau bendrauja su mano mama, su babutė ir su žmona, žinai. Jis su savo draugai, žinai. Tai kino, jis buvo tėvo vaikas ar mamos vaikas? Nu, jisai, žinai, mama panašus daugiau, žinai. Jis mamos. Mama jį labai myli, pirmas vaikas, žinai. Tai jis mamos vaikas, ne. Štai mano dukros visos trys geros, ne. Nors aš gyvenime norėjau, kad pas mane būtų visi sūnus, bet turiu vieną štieką, trys dukros, ne. Bet 7 anūkus už tai turiu, ne. Kad 3 anūkės ir 4 anūkos, ne.
Tik tai vienas daktaras yra, į sunaus. Vienas, tik sunus turi tris vaikus, tai dvi dukras ir vienas tik daktaras. Tai nyksta daktarų pavardė? Nyksta, jo. Tai sunus taip pasikeitė dabar. Doktorų sirašė, žinai, jie kaip pakeitė. Vis tiek panaši. Nu jo, vis tiek, ne daktaras, doktoras, žinai. Nu, labai jokingai skamba, doktor, tai kaip ir... Nu, matai, čia mūsų protėvių buvo, žinai. Doktorų, žinai, buvo kažkur, tai jie atėjo ten. Septynios kartos ten buvo. Doktor, tiek pas kažkaip tai Lietuvoje pasidarė. Ta, Lietuvos su lietuvino, čia rusų laikai padarė. Daktorą, žinai. Pasiėmė šitą, žinai. Kokią didžiausią savo gyvenimo klaidą laikot padaręs? Kokią didžiausią klaidą? Nu, tai o šitą klaidą ir yra, žinau, kad ot, gyvenau tam nusikalstamo pasaulio, bėma. Aš galėjau gyventi, čia man didžiausia klaida. Aš galėjau būti verslininkas, žinau, ten kažkoks vienas ten estas ar latvijas, ten irgi prognozuotojas, sako, kodėl jis sako tokį gyvenimą, sako, žinau. Dėl to, kad jis tokį gyvenimą, sako, jis būtų geras verslininkas, žinau. Tai čia jo tokie teisingi, tie žodžiai man, kai tik patinka. Aš galėjau būti verslo, žinau, būčiau gal geras, tikrai būčiau neblogas verslininkas, žinau, sąžiningai, garbingai gyvenčiau, žinau. Jokių problemų nebūtų. Ne, tam, kad aš užaugau, žinai, ten Vilempolis, toks rajonas, tų banditų, plėšikų buvo, žinai, ten kopijų pradėjo, žinai, užaugau. Tokia aplinka visa buvo, žinai, taip pat ir užaugau. Kai aplinkoje. Taip, tai. Tai čia mano didžiausia klaida. Man reikėjo eiti į verslą, žinai. Ten buvo draugai, mes augom vieni verslą, kiti nuėjo čia pas bachūrų, žinai. Reikėjo man lėti į verslo pusę. Juk aš tada tais laikais irgi buvo namūningai, mes gėjau, žmona darė, žinai. Ir paskui kažkaip tai tas lūžimas toks durnas buvo. Tas Jakutis, o komzinatis, jis jau irgi mesgi neždavo ant tas mėgstinius, ten mes pardavinėdavom. O tai man reikėjo į verslą. Paskui Romanovas irgi jau vežė mėgstinius. O man reikėjo į tą pusę eiti. Aš nuėjau su tas bachūrais, bėmba, į tą pusę. O tai čia mano gal gyvenimo didžiausia klaida. Vis tiek, kiekvienas nusikaltimas, kiekviena vagystė veda į kalėjimą. Vis tiek ateis tau atsiskaitimo laikas. Aš kartais galvoju Sibirė, žinau, kiek ten tada, man tada davė 8 metus galvoju. Vis tiek tai nusikaltimai veda zoną. O tai bičičiavo, tai jau čia davė. Nu, bet kodėl tada darai, jeigu žinai, kad vis tiek kelias vienas? Nu, aš žinai, tais laikais galvoju, žinai, kur aš eitai pas bachūrus, tai kur aš tenaisiu, fikuliantas būsiu, žinai. Aš su panetėm, tie bachūrai, čia visi protingi geri, čia tie, mes skaitėm, kad ten durni, žinai. Gal aš atvirai, kad mes čia visi durni, ten visi protingi. O tai čia šitą klaidą, žinai. Kad nebūtų, būtų toks, koks mums, žinai, tėvas ar kažkoks mokytojas, žinai, toks draugas būtų. Pas tėvą irgi visi draugai buvo, ten kaldžiulininkai visi, okay. Tai, žinai, nusikalstamo pasaulio. Kad nebuvo tokių draugų, žinai, kad man paaiškėtų, o vaikelį, eik ten, į ten. Nežinau, žinai. Mano taip, noras, tai geriausiai norėčiau numirti laisvę, žinai. Tarp vaikų, tarp panukų, ar gali būti garbingesnė mirtis, negu čia sėdėti kalėjime, sėdėti tarp nusikaltelių, žinai, kameroje, kai ten kiti miršta, o kalėjime, pavyzdžiui, numirė. Tai čia nėra blogiau, žinai. Niekas tau pakalbos neduosiu. Ne. Norėčiau numirti laisvę, buvo tokia noras, viltis. 66 metai, ne, jau ne hachanki, žinai, čia eina. Viskas senėjimo procesas prasidėjo, žinai. Tai va, mano noras, viltis, numirti laisvę. Ne. Tai va, pirmadienį spręsės mano reikalai. O kai dabar sako, dar per anksti, praeitą kartą čia kartą ne prokuroras jaunas, į teisų. Per anksti sako, tai kad per vėlų nebūtų, ne, numirsiu. Dėl vėlą nebūtų, gal pagalės teismas. Nežiūrėjau sakyti, kad aš gailiuosi, kad jau to keliu, kad teismas ir mane pasigalėtų. Jauno kartą, kad teisėjai kešim, kešim senukas jau, ir viskas jau praėjo, žinai, baigėsi mano jaunystė. Viskas baigėsi. Žinai.